Šiandien laidoje Pamatysim, kaip atrodo tiesioginės transliacijos užkulisiai ir mokysimės šokti su pasaulio breiko čempionė Dominika. ką bendro turi muzika ir matematika. Aiškinsimės kartu su grupe Jauti. Prisiminsime sausio 13 ir pamatysim prieš 33 metus apie ją pieštus vaikų piešinius. Koks jausmas buvo gyventi tomis dienomis. O jau seniai norėjau išbandyti šitą trendą. 1, 2, 3. Tikriausiai matėte, kad į madą vėl grįžta šitas keistas trendas, kai žmonės labai šaltame ore pila karštą verdantį vandenį. Geriau nedarykite to. Galit ir save sužeisti, ir kitus. Turiu omeny nusideginti. Inga, einam žinių skaityti. Šiandien žinios bus šiek tiek kitokios. Papasakosime ne tai, kas įdomaus įvyko praėjusią savaitę, o tai, kas svarbiausio įvyks šiemet, 2024 metais. Rinkimai. Jau minėjome, kad šiemet Lietuvoje vyks net 3 rinkimai. Pirmiausia, gegužės 12 dieną prezidento. Tada birželio 9 Europos parlamento. Ir galiausiai rudenį, spalio 13 dieną Seimo. Šitaip sutampa ne visada. Prezidentą ir Lietuvos atstovus į Europos parlamentą renkame kas 5 metus, o Seimą kas 4. Svarbiausias metų sporto renginys bus Paryžiaus vasaros olimpinės žaidynės. Į Paryžių jos grįžta praėjusi lygiai 100 metų. Daugiau nei 10 000 sportininkų varžysis dėl medalių daugiau nei 30 olimpinių sporto šakų. Žaidynės prasidės Liepos 26 dieną, įspūdingu atidarymu ir tęsis daugiau nei 2 savaitės. Netrukus po to Paryžiuje vyks ir paralimpinės žaidynės. Ar įsivaizduojat, kiek stadionų, arenų, aikštelių, treniruočių vietų reikia paruošti? Visą olimpinį miestelį sportininkams. Beje, viena iš naujų olimpinių šakų Paryžiuje bus breikas. Lietuvai atstovaus 16-metė pasaulio čempionė Dominika Banevič, kuri mane šiek tiek pamokė judesių. Pamatysit šiek tiek vėliau. Šių metų vasarą vyks ypatingas visą Lietuvą suvienijantis renginys – dainų šventė. Ir nepaprasta, o 100-mečio. Pirmoji dainų šventė pirmą kartą įvyko lygiai prieš 100 metų. Todėl visi 2024 paskelbti dainų šventės metais. Joje turėtų dalyvauti daugiau nei 35 000 dalyvių. Choristų, šokėjų, orkestrų, ansamblių narių ne tik iš Lietuvos, bet ir kitų pasaulio šalių, kur gyvena lietuviai. Visa šventės programa truks 40 valandų. Ką? 40 valandų? Visi be sustojimo dainuos 40 valandų? Čia sudėjus visus renginius. Šventė prasidės Kaune, vėliau persikels į Vilnių. Dainų šventė yra tradicija, kuria Lietuva didžiuojasi, nes be Latvijos ir Estijos tokios didelės niekur daugiau nevyksta. Jos įtrauktos į UNESCO saugomą paveldą. Indonezija šiemet perkels savo sostinę į kitą miestą. Tai šalis priversta daryti dėl to, kad dabartinė sostinė Džakarta yra greičiausiai grimzdantis miestas pasaulyje. Taip nutiko dėl neatsakingo gruntinio vandens naudojimo ir kylančio jūros lygio. 2050 metais jau apie trečdalį miesto gali būti po vandeniu. Todėl šalies valdžia nusprendė sostinę perkelti į kitoje, Borneo saloje statomą Nusantaros miestą. Gamtininkai bijo, kad perkelus sostinę čia kils grėsmė nykstantiems atogražų miškams ir gyvūnams, pavyzdžiui, orangutanams. Nauja sostinė turėtų būti atidaryta vasaros pabaigoje. Praėjus 5 metams po didžiulio gaisro, duris šių metų pabaigoje vėl atvers garsioji viduramžius menanti Paryžiaus Dievo motinos katedra. Ji yra vienas svarbiausių ir daugiausiai turistų pritraukiančių Paryžiaus simbolių. Kad tokios nelaimės nepasikartotų, atstatytoje katedroje įrengta brangi apsaugos nuo gaisro sistema. Prancūzijos prezidentas į atidarymo ceremoniją pakvietė ir popiežių Pranciškų. Nuo šių metų Nyderlandų vidurinių mokyklų moksleiviams klasėse nebegalima naudotis mobiliaisiais telefonais, planšetėmis, išmaniaisiais laikrodžiais ir kitais panašiais įrenginiais.
Tokį draudimą Nyderlandų valdžia įveda dėl to, kad telefonai blaško moksleivių dėmesį ir trukdo mokytis. Taip, dabar galiu lengviau susikaupti, o per pertraukas taip pat daug linksmiau. Dalis mokyklų panašų draudimą, kai moksleiviai telefonus turi palikti spintelėse, jau buvo įvedusios anksčiau. Kai kuriuose Lietuvos mokyklose naudotis telefonais klasėse taip pat jau draudžiama, bet vienos tvarkos visoje šalyje nėra. O dabar trumpai ir rimtai. Šią savaitę visa Lietuva kalbėjo apie Kaune dingusią mergaitę. Ji jau rasta. Ta proga norime pasidalinti, ką svarbu žinoti, jeigu jūs kalbina nepažįstamas žmogus. Pirmiausia, svarbu jokiais būdais nekalbėti su nepažįstamais ir niekur su jais neiti. Ir nesivaišinti nieko, ką siūlo nepažįstamasis žmogus. Jeigu yra galimybė, eikite ten, kur yra daugiau žmonių. Naudinga mintinai mokėti namų adresą, tėvų telefono numerį ir pagalbos numerį 112. Blogiausiu atveju galima tiesiog greitai bėgti ir rėkti padėkit, nepažįstu šito žmogaus. Jei turite daugiau klausimų, pakalbėkite apie tai su suaugusiais, paskambinkite vaikų linijai arba parašykite mums paštu. Lygiai prieš savaitę vyko LRT metų apdovanojimų transliacija, kur susirinko praktiškai visos Lietuvos įžymybės. Aš būčiau norėjęs ten eiti. Tai tu toj man pavydėsi, nes aš ten buvau. Aš jau pavydžiu. Šiandien eisime į LRT metų apdovanojimus. Čia bus pagerbti labiausiai įkvėpę žmonės, iniciatyvos arba organizacijos. Aš netgi labai jaudinuosi, todėl kad eisime į labai didelio renginio užkulisius. Bet svarbiausia, susitiksime su pasaulio breiko čempione Dominika Banevič. Čia yra labai daug kamerų, čia visi viską filmuoja, kaip ir mane Gvidas. Labai laukiu savo eilės. Kaip jaučiatės? Gerai, aš tiesą sakant, nelabai žinau, kam esu nominuota šiandien. Man tiesiog pasakė šiandien būti, gavau kvietimą. Gerai, sakau, būsiu, tai va tiek žinių. O jūs, pavyzdžiui, nebijot apsigėdinti tiesioginėje transliacijoje, pavyzdžiui? Ne, aš tik vorų bijau raukščio, tai. Supratau. O visi kiti dalykai, okei. Pažiūrėkit, palaukit. O dabar čia tą gali užvažiuoti, čia tu kadre dabar jau atsargiai. Nieko nedaryk. Ką veikėt? Apšilinėjat? Ar laukiat tiesioginio eterio? Tiesioginis eteris visą laiką yra įdomu, todėl kad jis visada yra nenuspėjamas, o tuo yra įdomu. Tu atrodo, kad tu nieko nebijai ir tu esi tokia drąsi ir labai charizmatiška. Ar tu kažko gyvenime bijai ar ne? Aišku, aš kaip visus, kaip normalus žmogus, daug ko bijau. O kodėl Monika milijonas rožių? Kodėl ne 3 rožės, ne kokios 12 rožių? O daugiau, tuo geriau. Milijonas neblogai. Dominika Banevič net ne Lietuvos, ne Europos, bet pasaulio breiko čempione tapo 2023 metais, įveikusi 95 varžoves. Dabar ji tiek keliauja po visą pasaulį, kad paimti šios interviu beveik neįmanoma. Bet mums pavyko. Labas, Dominika. Sveiki. Tu visų pirma žiauriai kietai atrodai kaip visada. Ir man labai įdomu, kodėl būtent breikas. Kaip taip atsitiko, kad tu atėjai iki to, kad tu esi pasaulio čempionė? Tai ačiū labai už komplimentą, kad gerai atrodau. Stengiuosi išlaikyti savo stilių ir į tokius renginius einant kažkaip kitaip turi apsirengti labiau šventiškai, bet pavyksta išlaikyti tą savo stilių. Kaip man tai pavyko tapti pasaulio breiko čempionė, tai sunku pasakyti, žodžiais to nepaaiškinsi, tiesiog buvo ir yra įdedama daug darbo, tikėjimo
Manau, labiausiai padėjo tas, kad breikas tai yra mano gyvenimas ir aš labai myliu breiką. O kai tu darai tai, ką myli, tai, nežinau, tai automatiškai taip ir gaunasi. Ką žmonės turėtų žinoti apie breiką? Breikas tai nėra tik sportas, tai yra visų pirma menas, nes mes kūrėme judesius ir pas mus yra svarbu originalumas, kad tu būtum savim. Ir pas mus breik yra toks dalykas, kad jeigu tu nesi savim ir neturi savo originalaus stiliaus, tai tavęs negerbs šokėjai. Tai yra ypatingas sporto šokai, nes tai susipina ir menas, ir sportas, ir šokis. O apart breiko, ką dar darai? Tai kaip ir sakiau prieš tai, breikas tai yra mano gyvenimas ir nieko apart breiko nedarau, tik tai viskas, kas susijęs su breiku. Pavyzdžiui, filmus žiūri, kažkur varai su draugais, ten, ar iš vis neturi laiko, nes viskas yra breikas? Galima sakyti, kad ir neturiu laiko, bet ir noro neturiu, nes turiu draugus, kurie irgi šoka breiką ir iš užsienio šokėjais bendrauju, tai stengiuosi daryti, kad tapti geresnė versija savęs kaip breikų šokėja, tai taip žiūriu filmus, bet kad tai būtų naudinga, visokius dokumentinius filmus apie sportininkus. Kokie laukia tavo tikslai, arba bent jau turi dar kažkokią svajonę? Galbūt net nenori sakyti tos svajonės. Jo, kaip sakoma, kad svajonės negali sakyti garsiai, bet tikrai turiu tikslų ir laimėti pasaulio čempionatą. Tai buvo vienas iš mano tikslų, bet šiais metais Olimpinės žaidynės Paryžiuje. Man labai įdomu, ar įmanoma mane išmokyti vieno kokio, nežinau, arba pačio sudėtingiausio, arba pačio lengviausio judesėlio. Galbūt pačio lengviausio, tokio bazinio pratimo. Labai paprastai. Tai pasidariau nuo kėsojus, reaguoja savo. Sveikinam. Buvote paskelbta metų viltimi, metų proveržiu, metų sportininkė, dabar dar ir metų ambasadorės titulas. Didžiulė garbė laikyti šį apdovanojimą rankose. Stengsiuosi toliau, stipriai dirbsiu, kad Lietuvos vėliava žibėtų ant aukščiausios pakilos. Tai ačiū labai. Ačiū, Dominikai. Čia tiek daug žmonių ir šviesų ir visokių dalykų ir man buvo labai smagu ir labai ačiū LRT televizijai ir labai ačiū Dominikai, kuriai linkiu didžiausios sėkmės ir svarbiausia poilsio irgi. Round 1. Fight! SR Melon. Muzika ir matematika atrodytų labai skirtingi dalykai. Bet juos tyrinėjant galime atrasti itin glaudų ryšį. Kuo šios dvi sritys yra susijusios, klausim pačių muzikantų grupės Jauti narių. Tu ir su jais darei reportažą? Aš Džiugas Širvys iš grupės Jauti. Aš Nojus Zvicevičius iš grupės Jauti. Aš Matas Petrulis, streaminu Twitch'e. Aš Pilypas Gruždys iš grupės Jauti. Tu vienintelis iš grupės Jauti? Aš iš Jauti, bet jie streaminu. Jam čia side hustle yra. Gerai, tai jūs anksčiau rašėte turbūt, kad grojate matematinį roką. Gal galit paaiškinti, kas tai yra? Pilypai. Aš toks prie matematikos vis tiek, tai matematinis rokas iš esmės yra susijęs su muzikiniais ritmais, kurie galbūt yra mažiau įprasti kitoje muzikoje, visokie kampuoti būna, netikėtose vietose jie nusikerta. Tai iš esmės tokia muzika, kurią reikia šiek tiek skaičiuoti, nes jeigu neskaičiuosi, pamesi ir su grupe nepataikysi į taktą vienu metu. Tai va tokia muzika, apie kurią reikia biškelį pagalvoti, jo. Matai, o kasgi keičiasi tam matematiniam roke? Dažniausiai keičiasi metras iš, pavyzdžiui, 7/8 į 9/8. Arba visaip gali makaluotis, kaip tik nori. Tai metras yra, mes turim taktą. Į vieną taktą gali įeiti tam tikras kiekis, vadinkim, ketvirtinių. Čia yra standartinis vienetas, kurį mes matuojam. Tai standartiškai mes turim 4 ketvirtinės. Tai vadinasi 4 ketvirtinių tempas. Jo, tai pavyzdžiui, kaip ir diriguojant, tarkim, mes turim taktą ir dirigentas diriguoja. 1, 2, 3, 4. Tai va čia yra metras. Pas mus yra daina, kur keičiasi kiek 5 kartus. Įsiklausius, tai ten mano mama sakė, kad balaganas ten vyksta.
Galima tvirtinti, kad visiškai muzika ir matematika yra labai glaudžiai susijusi. Taip, netgi kartai žanrai priklauso nuo metro. Pavyzdžiui, valsas, tai skaičiuojam 1, 2, 3, 1, 2, 3. Arba populiarioji muzika, tai iš 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. O galima groti muziką visiškai be matematikos? Galima, yra skirtingų žanrų, pavyzdžiui, triukšmas, kur nėra ritmo, struktūros jokios, yra tik tai vienas didelis garsų debesis, kuriame viskas plaukia, nėra konkrečios pradžios, bet ta muzika dažnai būna filmuose, kažkas kyla arba leidžiasi. Šiaip standartinė, ta muzikos teorija, kur mokomės muzikos mokyklose, jinai yra tampriai susijusi su matematika, bet ar visur jos reikia, nebūtinai. Tai ta matematika muzikoje yra toks pagrindas, o po to jau jūsų fantazijos, jūsų talentas ir panašiai. Tai? Manau, kad jo, kaip pritaikysi visą tai. Įmanoma tiesiog kurti muziką, bet nesupras, ką tu darai, bet gali gautis gerai. Tai atsakymas įmanoma, bet kai tu žinai, tau gali padėti tiesiog. Galima dabar pademonstruoti jums, kaip tai skamba. Muzika, matematika, ritmu kažkaip tai parodyti mums. Kaip tai veikia. Robokopo koja. Prisipūskim koją. O! Nieko. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Gerai, ir aš dabar parodysiu, ką Džiugas čia groja, bet taip. Va, gerai, mes čia turim taktą. Mes pasakėm, kad taktas yra 3/4, tai reiškia vieną tą telpa 3/4. Tai va, ką Džiugas grojo. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. O kažką pagrok, va, 4/4. 1, 2, 3, 4. Tik tais dar tada biškį, nekreipkite dėmesio. Esam vieną dainą parašę, kur mes susibraižėm ant popieriaus. Ir ji buvo labiausiai matematiška daina, bet šiaip dažniausiai mes kuriam, kaip mes jaučiam. Daina, kuri iš mūsų vidaus plaukia, o po to, kad susiskaičiuojam, sakom, gerai, mums čia tikriausiai reikės padaryti pauzę. Jeigu mes norim visi kartu padaryti pauzę, tai sustokim ant skaičiuko 7. Ir tada mes visi tikrai žinosim, kada mums reikia sustoti. Tai mes pradžiai sukuriam kūrinį, po to susiskaičiuojam, išsiaiškinam, ką mes ten prikūrėm ir taip lengviau yra tarpusavį susišnekėti. Ir va, Pitagoro teorema. O gali pagroti šitą Pitagoro teoremą? Jau negaliu pagroti. Ne, tai Džiugas gali, sakau, Žiūrėk, čia yra C akordas. C2 tai yra... Tai yra Pitagoro teorema. Čia yra C2 akordas. C2. A2 skambės šitaip. O B2... Labai viltingai. Jeigu nemėgstat matematikos, viskas gerai. Jeigu mėgstat, irgi viskas gerai. Jeigu mėgstat muziką, nemėgstat matematikos, viskas gerai. Jeigu mėgstat kitą, supratot. Galit, ką mėgstat, viskas gerai. Jums nebūtina visko mėgti. Aš palinkėsiu mėgti viską. Tiesiog viskas, kad būtų faina, kad viskas būtų gerai. Ir matematika neštų džiaugsmą, ir muzika neštų džiaugsmą. O iš ties, tai aš palinkėčiau nesijaudinti. Sak, turit daug laiko, daug žavaus laiko, tai viskas bus liuks. O aš linkiu mylėti tai, ką darote. Grojat muziką, mylėkit, mokotės matematiką, mylėkit. O aš noriu jums palinkėti visiškai to paties, ko palinkėjo Jauti grupė. Sugalvok, kopijuoja. Esu tikra, kad vakar minėjote sausio 13-ąją, Laisvės gynėjų dieną. Prieš 33 metus tądien vyko taikus masinis Lietuvos piliečių pasipriešinimas Sovietų sąjungai. Žmonės susibūrė prie Vilniaus televizijos bokšto, LRT pastato ir parlamento, kitaip Seimo. Ir be jokių ginklų stovėjo priešais tankus ir ginkluotus sovietų karius. Daug žmonių buvo sužeisti, net 14 žuvo. Viskas tam, kad šiandien galėtume gyventi laisvoje Lietuvoje. Sausio 13 atminimo proga noriu Jums parodyti kai ką labai įdomaus ir spėju nematyto. Šalta, bet šiandien aš esu prie Lietuvos nacionalinio muziejaus, kuriame saugoma labai ypatinga kolekcija. Tai vaikų piešiniai, kurie yra nupiešti maždaug prieš 33 metus, iškart po sausio 13 įvykių. Kai juos piešė, jiems buvo maždaug tiek, kiek ir jums - 7, 10
14, 15, gal ir 16. Šiandien jie jau visi suaugę. Einam visko apžiūrėti. Tai šiandien mes turim galimybę pasižiūrėti mažą dalį kolekcijos, kur yra saugoma mūsų Lietuvos nacionalinėme muziejuje. Ir šie piešiniai yra beveik visi nupiešti 1991 metų sausio mėnesį. Ir jų autoriai yra Lietuvos vaikai, moksleiviai, darželinukai. Mokytojos pačios siūlydavo temas vaikams piešti tuo metu, darydavo klasės valandėles, nes tai buvo neramus metas ir reikėjo apie tai kažkaip diskutuoti ir kalbėti su vaikais. Na ir viena iš tokių priemonių yra piešti, piešiniai. O kaip tiek daug piešinių iš visos Lietuvos atsirado viename muziejuje? Tai yra du skirtingi tipai šitų piešinių pas mus muziejuje saugomi. Viena dalis piešinių, kurie atsidūrė ant pačių barikadų prie aukščiausios tarybos, čia yra keletas pavyzdžių. Pala. O kas yra tos barikados? Tai tarsi užtvaros pastatytos iš įvairiausių daiktų, pavyzdžiui, statinių, plokščių, lentų, visko, kas pasitaiko po ranka. Sausio 13-ąją žmonės aplink Seimą pastatė daug barikadų. Ir tai tuos piešinius vežė patys žmonės, Vilniečiai moksleiviai jau vėliau ir patys užkabindavo, bet kadangi vykdavo ir žmonių srautai ir autobusais važiuodavo, tai paimdavo iš namų, sakykime, vaikų piešinius ir taip pat tenais kabindavo ir ant tvorų, ir ant kitų objektų. O ta dalis, kuri yra atvykusi iš mokyklų, iki galo mums nepavyko atsekti šito kelio, kaip jie atsidūrė visi vienoje vietoje, bet manom, kad buvo ir skelbtas ir konkursas piešinių ir tiesiog buvo gal idėja ir juos paeksponuoti. Ir va čia galima pamatyti bent jau šitas piešinys, kaip atrodė gyvai. Aš mažas buvau, man buvo 10 metų tuo metu. Tai aš atsimenu, atsikėliau, niekas neveikė, nei televizija, nei radijas. Tokios tylos niekada gyvenime daugiau nemačiau, reiškia. Tai tą jausmą puikiai prisimenu. Ir paskui, aš manau, jau savaitės prasidėjo pirmadienis ir mes jau, aišku, pradėjome eiti į mokyklą. Ir aš visada su įjungta radija eidavau miegoti ir užmigdavau, bet tiesiog netokio prasme miegodavau su radija. Bet, sakau, būdavo ne tik baimė, bet būdavo ir kažkokia viltis, kažkokias toks jausmas buvo, reiškia, vis tiek pakilimas kažkoks buvo. Jautėsi, kad kažkas vyksta tokio neįprasto. Mums kaip vaikams tuo metu nieko neaiškino, bet mes labai jautėm suaugusių jausmus, labai jautėm mokytojų ir tėvų tokią baimę, nežinomybę, bet buvo labai didžiulis susivienijimas, vardan tos laisvės, visi nebenorėjo, kad būtų taip, kaip buvę. Iš tikrųjų, aš čia bandžiau nupiešti labai baisų ir didelį drakoną, kadangi Rusija, aišku, buvo raudona spalva, visur raudonos vėliavos, tie gegužės paradai ir viskas, mes matėm viską raudonai, tai būtent raudona spalva. Ir Rusija buvo ant tiek didelė ir galinga, ir ant tiek visi jos bijojo, kad idėja buvo, kad Rusija stengiasi mus praryti. Ir mes vis tiek ta trispalvė buvo labai simboliška, simbolizavo tą mūsų laisvę ir išsilaisvinimą iš tos imperijos. Ir va čia turbūt bandžiau nupiešti Pjautuvą ir Kūjį, bet kaip matau nelabai pavyko, tai gavosi Gorbačiovo dėmė, kur ant kaktos, nes mes jį žiūrėdami per televiziją, visada kaip vaikai žiūrėdavom į kažką, kas nėra standartas. Aš kai tą piešinį pamačiau, reiškia, praėjus ten 30 metų panašiai, tai aš ne iš karto pažinau, kad čia aš nupaišiau. Tai tiesiog nupaišėm, viskas, skambutis suskambėjo, pamokos pabaiga ir mokytojas surinko tos piešinius ir aš daugiau niekada nemačiau ir viskas. Bet paskui po truputėlį, reiškia, pradėjo man atsigaminti, kad kažkas tokio buvo, kad aš kažką tokio paišiau, reiškia, tai jau paskui atpažinau, kad čia mano darbas. Man būtų labai įdomu pamatyti, kaip sausio 13-ąją įsivaizduotumėt ir nupieštumėt jūs. Tai žinok, aš tave nudžiuginsiu, nes mūsų viena žiūrovė būtent tai ir padarė. Piešiu sniegenas, kurios myli Lietuvą ir yra dėkingos laisvės gynėjams už laisvę. Sausio 13-oji yra labai svarbi diena visai Lietuvai.
Mes, kaip ir jūs, tuo metu nebuvome gimę. Todėl buvo labai įdomu pamatyti tų laikų vaikų piešinius. Ir dar kartą norisi pasidžiaugti, kaip gerai, kad gyvename laisvoje šalyje. Kitą savaitę jau čia nebesusitiksim. Čia dabar? Taip, mes keliamės į LRT Vaikai YouTube kanalą. Čia kelsime reelsus, tokius trumpus vaizdo įrašus, o kartą per mėnesį ir įprastas Čia dabar laidas. Kiekvieno mėnesio pirmąjį sekmadienį pasimatysime kaip visada ir pristatysime jums svarbienas naujienas ir kitas įdomybės. Tam, kad nepraleistumėte, prenumeruokite LRT Vaikai YouTube kanalą, o jeigu dar palaikinsit kokį 1, 2 ar visus vaizdo įrašus, būsim iš vis laimingi. Spausk čia. Čia, va čia. Spausk. Čia. Spausk čia. Spausk. Bet nueik į YouTube, tada spausk. Spausk čia. Ate!